virdulį lieka, bet dalinai kaip ir vandeniai. O čia išsidistiliavo jau. Čia ne virdulys, jau distiliatorius yra. Reiškia, mano kraujagyslėse to vaizdo nėra, nes jisai liko čia. O virdulį liko ir virdulį, ir ta virdulį. Bet vis tiek šiokia tokia pagalba, ta virinta nėra. Koncentruoti dar. Išgarinimo koncentracija. Čia va pasakysiu, va čia va tos vat kalkės, kur čia yra, va žiūrėk tie milteliai, žiūrėkite. Matot milteliai? Va čia va yra grinai tie milteliai, va tas va vietinis vanduo va čia. Čia yra viskas šviesa, žiūrėkite, va galiu pragrandyti milteliai. Mielkus. Va ką, geri žmonės. Va suprantat? Žiūrėk, kiek milteliai yra, matot? Ką matot, kas čia daro? Tai vat, va norit tos gerti atskrydės jūs? Aš gal paragavim, kad čia yra. Čia kėmė. Čia galite dar kažką. Aš biškai praplaunu, jį palėtų tą visą, tai kažką.